Salonas su juodu kailiu. Durų apšyvkės yra juodas kailis. Ir jisai prie iš galą pažiūrėjo, tada prie priekio sako, o, ir jis iš priekio toks pat. Kur norisi, žinai, paskambinti merui ir sakyti sveiki. Sveiki visi Autopliuso fanai, mes su Karoliu Birgilu, žurnalistu, buvusiu Autoplius festlapo veidu, galima taip turbūt pasakyti. Tikrai taip. Sveikiname su jumis naujoje Autopliuso podcasto, video podcasto laidoje Vieni pliusai. Štai čia mes susirinkome pakalbėti apie ne ką kitą, bet apie automobilius, kurie yra parduodami būtent Autopliuse. Taip. Ir pasižymėjom su Karoliu šiokių tokių įdomesnių skelbimų. Iš tikrųjų, norime paraginti jums per Autopliuso Facebooką. Atsiųskite mums savo skelbimus, mes juos pasižiūrėsime. Ir kitą kartą, jeigu rasime kažką tenais įdomaus, galbūt galėsime ir čia pakomentuoti. Būtent tokia, vat, kaip atskira rubrikėlė, klientų skelbimai. Jo, mes skelbimai. Mes visų perlų tai tikrai nesurasim milijonų. Be šansų. Tiek daug skelbimų, tai turim ir laiko limitus ir visa kita, tai reikia tiesiog paimti nuo kažko pradėti ir žiūrėti. Ar tu radai kažką įdomaus, Karoli, paskutiniu metu? Kadangi atėjo vasara, aš iškart nuėjau kabrioletai ir ten buvo gal 4 puslapiai iškeltų skelbimų, ten visokie BMW ir Mersai, kas man šiuo metu nėra taip labai įdomu. Ir tada pirmas prasidėjo 700 eurų, Opel Kadett 1.6, benzas dujos labai gerai. Ir, nu, fotkės, tai... Man atrodo, čia, žinok, yra vienas iš paskutinių automodernos žydėjimų laikų dalykų toks. Viską, tie buferiai, tos grotelės. Grotelės iš senukų. Dar labai įdomu, kad data yra uždėta. 14 metų. Su fotiku tikrai fotino, turbūt žmogus gal išmanė telefoną neturi ir čia va geriausia. Salonas su juodu kailiu. Durų apšyvkės yra juodas kailis. Vairas yra, žiūrėk, toks, žinai, kur delnai ištiesęs, tu galėtum apimti turbūt visą vairą. Jo. Tai va, toks, nu, tikrai įdomus, sakė, ir va, kolonkės. Nu, tikrai, to laikmečio toks, nežinau, gal jį tiesiog tiesiai į muziejų reikėtų vežti ir pastatyti. Aš manyčiau, kad čia tikrai tiktų. Nes ir benzas dujos, nu, ir yra iš karto žiūrių, bet tai čia geras, kaip čia man pasisekė, bet pasirodo, yra dar antras kadetas, jau čia geltonas, šitas tai toksai dažymo lydės nesueina, dvigubai brangesnis, dėl to, kad 91, anas 88, irgi benzas dujos, parudijas, va, pas kažką sodė sėdė, jaučia toks... Sėdinės jau iš kažkokios kitokios mašinės, bet žiūrėk, stilistika, ta pati visos detalės, fetišo kurios... Turi, jo. Visos detalės, kurios išsiema, turi būti nudažytos kėbulos spalva. Drag ratlankiai, nu, kažkiek prideda gal greičiam, nu, žodžiu. Tai... Blast from the past. Tokie mane iš karto užpolė kabrioletai, nu, paskui žiūrėjau irgi ekstravagantiškų, va, street car. Raudonos nenorėčiau, šiaip norėčiau street car. Bet čia yra, man atrodo, future classic. Mhm, pažiūrėk, koks galas. Visiškai. Amazing atrodo. Ir kalbant apie future classic, man atrodo, kad dar future classic galėtų būti šitas, ne? Ką tau dabar pasakyti? Čia kaip buvo priejęs, ar Giorgetto Giugiaro, ar Pininfarina buvo priejęs prie šito Suzuki X90, atrodo, toks yra labai panašus. Žinau. Ir jisai priejo iš galą pažiūrėjo, tada prie priekio sako, o, ir jis iš priekio toks pat. Tai čia lygiai taip, ta pati mikra taip atrodo, bet man atrodo apsistos ties šitų. Ties Holtų. Koltas CZ, palauk, kaip jisai, CZ... 3 turbūt, ar C, ar CZ3. CZC, teisingai, Cabrio, čia yra Cabrio. Tai, žodžiu, labai gražiai atrodo, labai panašių formų, kaip mikra, salonas, odinis, rudas, vairas, rudas, Androido kažkoks įdėtas šitas, pravažiaja 117 praktiškai, nauja mašina ir, nu, tikrai labai gerai atrodo, benzas iš tom kilovatų ir jie turbūt, nežinau, spraito buteliuką benzą išgertų per dieną ir tiek, ir važinėtum kaip ponas va stogas. Nu, tik tais juoda mašina, žinai, kad juoda mašina reikia maždaug kas antrą dieną plaut, arba kas dieną. Nesvarbu, bet pažiūrėk, kokie šitie. Oi, vaikeliukai, kokie duslintuvai. Turbūt prilytų lietus, eitų turbūt benzo kvapas į vidų, bet... Man atrodo, žinok, užvedus tiesiog būtų gražus fontanėlis ir viskas. Dirbtų kai laikrodis. Ir? Rasporkė. Rasporkė. Rimti dalykai. Ir kainuoja, kiek jisai, 2200 spam, nu, turbūt už 2-1 paimtum. Geras.
Kaip manai, toks brangtų kada nors ar ne? Sunku pasakyti, kad brangtų. Šiaip mes turim ir tokį 2006 metų Autopliuso skelbimų žurnalą. Buvo tokie laikai, kada Autopliusas savo žurnalus vedė. Kaip sakant, reikėjo konkuruoti. Tuo metu rinkoje nieks nežinojo tokio dalyko kaip online skelbimų portalas. Ir kartais galima pasižiūrėti, kiek tais laikais, kiek prieš 14 metų tokios mašinos kainavo. Aš nemanau, kad mes dabar greit paimsim ir surasim čia kažką panašaus, nes nu, vis tiek čia yra truputį retesni modeliai. Jo. Bet aš nebejoju, kad tais laikais tos mašinos buvo belė kiek brangios. Labai brangios. Taip, kabrioletai, stilius, aš manau, kaip vien tik tai turėjo atrodyti pristatymai žiniasklaidai, kaip taip, išskirtinis taip. Modelis. Nebejoju. Kažką, o paskui matai, kad ta mikro tokia nudrožta. Nu jo. Turi to klausimą, Karolį. Mm-hmm. Ar tu ruošiesi zombių apokalipsijai? Taip. Mintise turiu su savo draugu Viliu Petkausku susitaręs, kad kai prasidės zombių apokalipsė, šiandien parašysiu žinutę Viliau jau dabar ir mes sustinksim prie ginklų parduotuvės ir nuo ten jau pradėsim spręsti, ką toliau darome. Aš noriu pasakyti, kad tu esi ne vienas, nes yra žmogus, kuris tikrai ruošiasi zombių apokalipsijai ir čia yra jo pasirinkimas. Subaru. Aišku. Subaru Impreza, aišku, atmosferinis, 172 arkliai, žinai, čia ne variksas, ne STI, bet tu pažiūrėk į šitą mašiną. Ta prasme, jinai viską, jinai pervažiuoja. Gal Afraudu ją ruošia ar zombių apokalipsį? Nu, bet man tokie jinai visiškai zombių apokalipsinė. Nu, trūksta tik tais grotelių ant langų visų, bet principe tie overfenderiai, kokie, pažiūrėk, ratai išplatinti. Gal aukštinti. Net nereikia zombių apokalipsės, va, kai čia vėl liūtis užplovė Vilnių, aš tai sėdau su baru ir labai smagiai važiavau tai su tokiu. Specialiai reikėtų... dar žemėlapį pažiūrėtum veizę, kur raudona taip, ir kaltum. Reiktų tik tais filtrai išsivesti virš stogo ir viskas. Ir Sparkiai gana aukštai, žinok, jis yra, jeigu atgal paspaustum, jis yra va, čia va, kažkur supratau, prieš tos lempas. Supratau. Jis šiaip jau gana aukštai. Nu jo, tada visai variantas. Tai va, žodžiu. Bet visai įdomus projektas. Mm-hmm. Ta prasme, kada visi nori mašiną sužeminti, žinai, Pala. Ratus išversti ir tik toliau. Bet kaina? Kaina yra beveik 8K. 8K už 2002 metų subarkę, kurioje garso izoliacija bus prasta. Su tokiais ratais garso izoliacija tu jau iškart pamiršti, man atrodo. Mm-hmm. Čia jau, kaip sakant, viskas aišku, iš anksto viskas aišku. Bet žinai, kai prasidės zombių apokalipsė, kas žvengs tada? Taip, taip, taip. Kitas dalykas, kažką iš įdomesnių skelbimų, yra tokie mūsų partneriai iš Latvijos, mm-hmm. jie importuoja automobilius iš Japonijos. O. Ir čia yra vienas tikrai įdomus automobilis, tai yra Fiat Panda 4X4. Ir iš Japonijos. Iš Japonijos. Tokią mašiną jisai atsivežė iš Japonijos. Kaina 4450 eurų. Turi litro atmosferinį benzininį variklį. PM4 arkliai arba KEM kilovatų. Pažiūrėk tu į tą mašiną. Fantastika. Ir mėjus, man atrodo, kažkurioje Grand Touro laidoje važiavo su ja ir turi, ir turi. Vien tik nuo to, man atrodo, kaina kyla. Ta prasme, neįtikėtinai, pažiūrėk, koks stogas. Ir stogas nusiema, wow. Nu, čia tokia panorama daugiau, aš nežinau ir nusiema, bet tiesiog, ta prasme, tu pamatai tą mašiną ir mielą malonu. Taip. Ir jinai skristų. Atrodo, įsidėtų meškerę, palapinę dvivietę, grilių, ko dar reikia? Viskas. Viskas, viskas. Mėgmaišiai. Ir varai į kelionę. Va, pažiūrėk, kokios lemputės, visi varantis ratai. Man atrodo, dar gal kažkuris diferencialas blokuojasi, nežinau. Mhm. Bet spydikas neoptimistiškas yra 106. Nelabai. Nelabai, nelabai. Ties aštuom reikėtų. Atsarginio rato vieta tokia visai įdomi, sakyčiau. Patogi. Aušinimas va per kapotą. Nu, toks įdomus variantas. Aš Italijoje kalnuose buvau, tai tokių beveik kiekvienam kieme. Normali mašina stovi ir tada žiemai kaip prisninga Panda 4-4. Ir tu pasakytum, kokia brangi, tipo, už tokią mašiną, seną, 90 metų, litras, 4,5 tūkstančio eurų, mhm. bet jų tokios rinkos kainos. Aš užėjau į kitus, į užsienio skelbimų portalus, pažiūrėjau, kiek Italijoje kainuoja tokias mašinas, bet 3 neįmanoma rasti, o už 3 yra lavonai. Mhm. Tai tokie visai įdomus dalykai. Bet šitie bičai, jie turi žymiai daugiau įdomių mašinų. Tai mes galim užėjti į jų partnerystės puslapį ir čia pamatysim, visos absoliučiai mašinos yra iš Japonijos. Tu pažiūrėk, jie turi Renault 4. Mhm. Jeigu aš neklystu, Renault 4 yra pirmas pasaulyje, tai yra automobilis atradęs hatchbacko kėbulo tipą. Aišku, čia yra 87 metų, bet jos nuo labai senai buvo gaminamas.
Ir tai yra pirmas normalus hatchbackas su tokia normalia pasikeliančia bagažinė. Aha. Turi Alfa Romeo GTV. Yra. O. Ta prasme, Alfa Romeo GTV 3 litrų su to vadinamu buso varikliu. Mhm. 24 voštuvų, 202 marklių. Nu vat, truputį gaila, kad tokias mašinas po truputį nyksta iš gatvių, bet iš dalies ir smagu tokią pamatyti važiuojančią. Jo. Man tai jos žiauriai patinka. Nu, tokia, tu pažiūrėkite tą galą. Tai yra tikra nieko panašaus dabar nėra. Nieko, absoliučiai. Visiškai. Vieni vartai. Tokia nusiperki ir tikrai išsiskirsi iš minios. Netgi ratai tokie visai, sakyčiau, neblogi. Nors aš labiau mėgstu tas tokias alfinės su tokiam skiliom apvaliom. Jo, jo, jo. Nu, pirmas dalykas, ką norėčiau pasikeisti, tai įsidėti standartinį vairą, standartinį šifterį, galbūt tą navigaciją kažkokį išmest, bet su visom mašinom iš Japonijos taip yra. Jie turi kažkokį fetišą ir ten su medvaršiais prie panelių prisuka va tokias va navigacijas, kažkokius ten kitokius balso, gal bluetoothinius modulius. Gal taksistas buvo? Su tokia mašina. Nu, bet žodžiu, iš visų pusių tai yra Alfa ir šitie varikliai. Koks jų yra garsas. Neįtikėtinas yra garsas. Tai va, tai tikrai toks įdomus variantas. Dar pas tuos pačius bičius iš Latvijos yra ir kitokių mašinų. Jie turi ir Mercedes'ų visokių senų, nors jie nieko neišsiskiriantis yra. Bet yra, pavyzdžiui, Volvo, Amazon. Nu, amazing. Ta prasme, vien pavadinimas yra toks jo. Visai įdomus. Tokia, sakyčiau... Čia red style'as kažkoks. Viški tokia papūdyta, pasendinta, bet visai įdomiai atrodo. Ratai ne visai pagal epochą. Ne, tikrai ne. Pusė koks durų atidarimas, kokios kišenės. Nu, bet tana spalva gražesnė jo buvo. Bet durų čia... apšyvkė yra iš tokio, žinai, kaip babos cerata. Tokia staltėse, iš staltėsės padarytas. Tai va, tai tokia visai įdomi mašina tikrai. Ko jie dar turi sabų visokiausių. Autobusiukų, Volkswagen Corrado kažkada buvo normali streetinė mašina tokia. Jo, paprasta. Žinai, visiškai. Golfas buvo mainstreamas, Corrado buvo kažkas tokia truputį įdomesnė. Nu, turi ir visokiausių tokių, pavyzdžiui, kregždė. 325 kabrioletas, tu sakai, žiūrėjai kabrioletus, 7800 eurų už originalų 325 kabrioletą su, pasižiūrėkim, ar čia yra... Čia yra automatas, truputį gaila, bet šiaip E36 jau darosi tokie tvarkingi, jau darosi iš savotiška retenybė. Jo. Ir jeigu mes rasime, dažnai būna įdėtas BMW 325, ten iš tikrųjų yra 316 arba 318 ir su swap. Nes nu, nebėra, supranti, visa vertė yra tam vadinamam kėbulo numeryje. Bet kėbra nori paprasčiausiai fainos platformos, kuri lengvai modifikuotasi, tai... Dėl to tie 325 dabar ir šiaip kregždės jau lieka tokia kaip raudonosios knygos automobilis. Aš kažkada net pagalvojau, kad va, norėčiau daily, tiesiog kupo kregždės, bet pagalvojau, gal jau kregždė per brangu, nelabai yra iš ko rinktis, tai E36 belieka. Taip. Pasižiūrėjau įdomu modeliai, kokie yra galingiausia dizelinė mašina Autopliuse. Ir tai yra ne naujas. Nes yra naujas Audi SQ7 su 4 litrais dizeliu, jo. Bet senas Q7. Čia W12 ar ne? Ne, čia 6 litrai, V12 tada jį. Čia yra tas motoras, su kurio principe Audi ėjo į Le Maną. Kai pasileido savo tą R18, atrodo, ar koks ten buvo kažkur, tas racerys. Nu, žodžiu, tas prototipas dizelinis, kuris ten belekiek rekordą sumušė. Tai principe šitoj mašinai yra to Le Mano bolido technologijos. Šiaip būtų visai įdomu pravažiuoti. 500 bet neturėt. Jo, jo. Turėt tokiam, aš bandau įsivaizduoti, tepalų keitimo kainą, aha. Diržo keitimo kainą ir ten kokie nors basic aptarnavimai turėtų gražiai sumeliai išeiti. 12 purkštukų jums sudegė. Arba pakeisime jums 12, patariam pakeis 12 pakaitinimo žvakių prieš žiemą. Kokia galėtų būti tokio aptarnavimo samata? Nežinau, tai čia kaip dviem bemvam. Jo, dviem bemvam, teisingai. Dviem bemvam, jo. Teisingai. Bet pažiūrėk, ir stabdžiukai, keramika. Nu tai taip, taip. Miesto suvė, čia yra keramika, fantastika. Šiaip būtų įdomu, čia yra tikrai, manau, kad šiek tiek turi potencialo šita mašina savo vertėjai, galimai. Bet tokio jau tas potencialas ant tokio plono siūloma, labai, atrodo. Labai, labai, labai. Bet jeigu 6 litrai ir 12 cilindrų yra, nu,
Šiaip yra tokių mašinų, pagal kurias šita Audi Q7 yra maža litraškė. O įdomu, kaip jinai skamba? Garsas turėtų būti įdomus, bet šalia ko jinai yra maža litraškė, tai šalia mašinos, kuri turi didžiausią variklį. Taip. Tai yra 8,4 litro V10 motoras. Ta prasme, irgi Latvijai parduoda, šiaip Latvijai įdomios technikos yra. Bet tu sakai irgi, tave kabrioletai domina, tai truputį didesnė kaina negu to Colto, bet aš manau dėl tokio garso... Bet ir greičiau gali nuvažiuoti, kur reikia. Jo. Tai laikas pinigai, tai tas ant to gaunasi. Tiesa, centre pasistatyti tą mašiną kažkur aikšteliai būtų gerokai sunkiau turbūt, nes jinai yra tokia biški, tokių va gabaritų. Ir išsisukimas vairo ten kuklokas turbūt... Tikėtina. Tikėtina, bet vat, tu pažiūrėk, kokio tarpo yra va, ta va, centrinė konsolė. Ta prasme, tu atsisėdęs, norėtum uždėti ranką ant moters kojas, nepasiekti. Ir uždėtum ant rankinio. Nu, nebent. Tai va, bet šiaip įdomi mašina, tikrai. Aš kažkodėl gerbiu visai. Šiaip amerikietiškų mašinų, nu, korvetės yra fainas dalykas, bet Viperis tokia man visiškai egzotika. Aš manau, Viperyje vien tik tai tas jausmas, kai tu atsisėdi, sėdi kažkur virš galinio rato ir matai ten kažkur priekį, kur norisi, žinai, paskambinti merui ir sakyti sveiki, aš noriu gauti savivaldybės leidimą, nes važiuosiu su mašinas labai ilgu priekiu. Ar galėčiau šiandien išvažiuoti? Visai įmanoma, man atrodo. Nu jo. Toks noras gali tikrai atsirasti. Ką aš čia dar įdomaus? Ar šiaip toks klausimas, ar tu bandėjai paskutinį golfą? Ne, nebandžiau. Aš bandžiau. Taupausi. Žinok, aš bandžiau ir galiu tau suspoilint reikalą. Vat lygiai tokios pat spalvos bandžiau. Pas mus, tarpitko, Autopliusė talpina ir naujų automobilių skelbimus. Per karantiną jų ten buvo belekiek pridėję. Ir aštuntas golfas yra man bent jau toks eilinis įrodymas, kad Volkswagenas su Golfu visą laik padaro tą tokį savo klasės standartą. Jo. Ir ta prasme, kai tu atsisėdi į ten kokį nors Golfo dydžio Hyundai'ų, Toyota, Kia, žinai, kitos markės automobilius, tu pagalvoji, į visiškai naujus atsisėdi, tu pagalvoji, kad o, pagaliau kažkas padarė kažką panašaus į Golfą. Po mėnesio naujas Golfas išėjo. Va, nes aš važinėjau su Corolla, hatchbackas geras, sedanas taip. Geras, universalas dar geresnis su to 2 litrų hibridiniu varikliu. Ir tada bam, išeina Golfas. Nu ir vėl game changeris ir vėl visi viską pradės daryti iš naujo. Jie vejasi, naujas Golfas vėl gepas didelis. Bet man toks jausmas apima vairuojant, lyg aš visą laiką rankoje turėčiau mobilų telefoną. Ta prasme, čia nebėra tų fizinių mygtukų, bandiškai pasireguliuoti garsui ir taip toliau. Ir aš to pasakysiu, ar aš esu tiesiog analoginis žmogus, old school'as, bet man nebepatinka. Aš važiuoju, aš noriu pasivėlinti, pasišaldyti orą. Neišeina, supranti. Tu turi ieškot, kur čia kažką paspaust, kažkas naktį dar nešviečia. Nu, žodžiu. Yra visokių tokių įdomių dalykų. Man pats įdomiausias dalykas su Golfu, kad gali prenumeruoti, pavyzdžiui, šitą adaptyvinę kruizo kontrolę. Ten jie dabar liktais, ai, skaičiau, BMW nori padaryti irgi tą šildomų sėdinių prenumeratą. Ir ten visokių kitokių dalykų yra automatinė atrakinimą, viską, bet kad gali važiuoji į festą arba prie jūros, išsinomuoji adaptyvinę, grįžti į miestą, nelabai ten reikia ir nemoki. Nu, čia labai įdomu. Taip. Jo, tai va, tai tikrai rekomenduoju pabandyti ir iš tikrųjų tiems, kas sako, kad Golfas yra ne mašina, aš manau, kad nuo kokios penktos kartos jie visą laik įrodo priešingai. Ta prasme, jie visą laik nubrėžia tokį labai aišku gerą standartą, pagal kurį kiti gamintojai ir kūrė savo ten tuos C-segmento hatchbackus visokius. Įdomu, kaip universalas atrodys, ar iš vis dar darys? Bet nežinau, šiaip gali būti, kad čia yra pats paskutinis Golfas. Taip, nes paskui jie darys ID. Elektrinius. Jo, tos išeina ID. Visa ID serija ir šitų mašinų, nu vat, dabar jo ciklas bus turbūt kokie 6-7 metai, tai po 6-7 metų galimai jau bus vairuotojai gan stipriai užsėdę ant elektrinių mašinų. Jo. Tai va. Ką, mūsų maždaug 20 minučių laida keliauja į pabaigą. Tik tai pakrapštėm paviršių skelbimo. Jo, pagramdėm, bet iš tikrųjų norim paskatinti, kad komentaruose, pavyzdžiui, po šituo video komentaruose
įmeskit savo parduodamus automobilius, mes pasižiūrėsim, kitai laidai gal atrinksim kažką įdomesnio ir pakomentuosim konkrečiai atrinktas mašinas. Taip pat po šiuo video komentaruose galite pasakyti, kaip dažnai norėtumėte matyti tokį turinį. Ar norėtumėt matyti per mėnesį du kartus, tai yra kas dvi savaitės, ar kas savaitę. Na, parašykit viską, ką manot apie tokį formatą, nes mums tai yra kaip tokia pilotinė laida, mes su Karoliu norim ir daugiau apie tai pakalbėti, bet reikia, kaip sakant, ir neužknisti turbūt. Ir kad turime pilną dabar. Neatsibostų ta laida. Tai sakome tada šį kartą, turbūt iki kito karto. Taip. Ir pasimatysime visai netrukus. Čiau. Su jumis buvo Vieni Pliusai. Ir Karolis Birgilas, ir Matas iš Auto Pliuso.